Šiaulių krepšininkai išvyko į Izraelį, kur ryt vakare žais pirmasis Europos taurės turnyro rungtynes su Jeruzalės Hapoel komanda. Šiauliečių treneris Antanas Reika sako, kad išvyksta nusiteikę optimistiškai, nors varžovas labai pajėgus. Pagrindiniai žaidėjai yra amerikiečiai, 5 buvo, dabar dar vienas naujas žaidėjas atsiradęs ir žaidžia agresyvų individualiai, tokie fiziškai tvirti visi ir fiziškai, ir techniškai stipri vyrukai, taip kad mum bus nelengva, bet mes pilni optimizmo, energijos ir mum nesvarbu kokie varžovai, mes nevažiuojam su kažkokiom tai išlygom, kad mažiau pralaimėti ar dar kažkas, mes važiuojam kautis ir tikimės, kad ir fortūna, ir mūsų forma, viskas bus savo vietoj. Su komanda dėl traumos neišvyko kapitonas Vaidas Pauliukėnas. Kiti paskutinėsias rungtynes dėl traumų ar lygų praleidę krepšininkai – Mindaugas Žukauskas, Mindaugas Kuzminskas bei Gediminas Orelikas – yra pasiruošę rungtynėms. Logiškai pamąsčius optimaliuose negali būti, bet tai yra taip, kaip yra. Ir aš galvoju, kad jie padės tiek, kiek gali ir gal net daugiau, nes iš tikrųjų visi pilni entuziazmo ir stengiamės užmiršti, kas buvo blogo. Jeruzalės Hapoel didžiausias laimėjimas 2003-2004 metų sezone iškovota ULEP taurė. Ši komanda 4 kartus laimėjo savo šalies taurę. Paskutinį kartą jiems tai pavyko padaryti pernai. Šiuo metu savo šalies pirmenybėse Jeruzalės Hapoel 4 vietoje.